Labas vakaras, brangūs jonaviečiai. Sveikinuosi su jumis ketvirtadienį, balandžio 20 dieną. Kaip ir kiekvieną vakarą, kviečiu pasižiūrėti mūsų žinias. Achema kasmet prisijungia prie akcijos Darom. Apsilankykite nemokamuose sveikatinimo renginiuose. Puikavimasis internete kelių eismo pažeidimais gali užtraukti baudą iki 550 eurų. Jonavos kultūros centras kviečia. Achemos darbuotojai kasmet entuziastingai prisijungia prie visuotinės švarinimosi akcijos Darom. Akcinės bendrovės Achema darbuotojai jau kelis metus iš eilės prisideda prie akcijos Darom. Balandžio 20 dieną Achemoje vyko visuotinė darbuotojų talka. Darbuotojai buvo kviečiami susirinkti darbo metu ir sutvarkyti dviračių taką, esantį šalia Neries upės ir besidriekiantį nuo Achemos teritorijos. Švarinimosi akcijos metu iš tvarkomų teritorijų surinktos atlikos vežamos į savartyną. Šią akciją lydėjo puikus oras bei gera visų susirinkusiųjų darbuotojų nuotaika. Plius minus ta pati teritorija, mes nuo Achemos link tilto per Nerį ir šiek tiek už tilto per Nerį. O šiemet kas keičiasi nuo pernai? Tai šiemet mes neįsim tiek toli, iki eidavom iki geležinkelio tilto, bet matom, kad jau pernai metais, už pernai metais, čia už tos vadinamos meilės aikštelės, ten jau toliau šiukšlių mažėja ir praeitą savaitę berods matėm, kai Jonavos paslaugų žmonės ten tvarkėsi, tai nematom reikalo ten tolinai. Tai šį kartą bandysim susiorganizuoti šitaip, kad tvarkytumėmės Achemos pusėj, šiek tiek arčiau Achemos. O kalbant apie šiukšlių kiekį, ar kasmet jos mažėja, ar jų daugėja? Kiek surinkta? Pirmais metais, jeigu gerai atsimenu, mes surinkom arti 7 tonų. Paskui šiek tiek tas kiekis mažėjo, pernai metais buvo apie 3 tonas, tai panašiai, aišku, norėtųsi, kad tų atliekų būtų mažiau. Tai nedrįstu prognozuoti kiek, nes vienais metais prognozavau, kad gali būti mažiau, tai buvo daugiau, tai nespėliosiu, kai surinksim, pasversim, tada bus matyti. O darbuotojų skaičius ar keičiasi, ar didėja? Ne, darbuotojų skaičius yra panašus, tai nes kadangi gamybiniai padalinėje dirba, šiandien yra talkos diena, jie tvarkosi prie savo cechų teritorijų, o kas yra laisvesni nuo darbo, tai čia pagrindė yra administracijos darbuotojai, tai tą talkos valandą išnaudosim pasitvarkyti čia palei upę. Na, o ką jums pačiam asmeniškai reiškia dalyvauti akcijoje Darom? Ar toksai, na, šauksmas, gamtos mylėjimas ir panašiai? Kažkaip nesureikšminu aš tos akcijos Darom. Tiesiog, jeigu tu tvarkaisi kiekvieną dieną, nu, tai vieną dieną per metus yra nesunku išeiti į gamtą ir susitvarkyti, o labiau, kad mes dirbam toj teritorijai ir tą teritoriją mes patys prižiūrim, tai tiesiog mes dar kilometrą į vieną ir į kitą pusę išsiplėsim ir pasitvarkysim. Jeigu neklystu, tai pas jūs praktiškai kas savaitę liktais yra tokios švarinimosi akcijos? Kiekvieną ketvirtadienį po pietų valandą dvi kiekvienas padalinys savo teritorijoje tvarkosi. Tai ir šluojamės, ir buitinės patalpas, ir vasaros metu ir žolę šienaujam. Tai tvarkomės, nestovim vietų ir neapsileidžiam šiukšliam. Nuo 2008 kasmet pavasarį vyksta visuotinė švaros akcija Darom, kurios metu visoje Lietuvoje renkamos šiukšlės. Akcija Darom pagrįsta savanorių iniciatyva prisidėti prie gražesnės Lietuvos kūrimo. Aktyviai dalyvauja ir komunalinės bendrovės, ir privatus verslas. Šiemet akcija Darom visoje Lietuvoje vyks balandžio 22 dieną. Tačiau surinkti aplinką bjaurojančias šiukšlės galima ir kitomis dienomis. Pavyzdžiui, Achema pasinaudojo šią galimybę ir balandžio 20 dieną sutvarkė dviračių taką, esantį šalia Neries upės, surinko šiukšlės, senus lapus, pagenėjo medžių šakas, trukdančias saugiam dviračių eismui. Šis testinis projektas skatina gyventojų pilietiškumą, socialinį aktyvumą, stiprina vietinės bendruomenės ir žmonių lygiavertiškumo suvokimą. Kasmet akcijoje dalyvauja vis didesnis skaičius Lietuvos gyventojų, nuo politikų, visuomenės veikėjų iki paprastų gamtos mylėtojų.
Vien pernai akcijoje dalyvavo net 260 tūkstančių pilietiškai nusiteikusių ir švaresnę Lietuvą norinčių matyti žmonių. Jie surinko net 3 tūkstančius tonų atliekų. Skaičiuojama, kad per 9 veiklos metus akcijose dalyvavo 1 361 tūkstantis žmonių. Buvo surinkta apie 38 tūkstančiai tonų atliekų. Jonavos rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras kviečia į nemokamus sveikatinimo ir pažintinius renginius. Visuomenės sveikatos biuras balandžio 26 dieną suteikė jonaviečiams progą nemokamai konsultuoti sveikos mitybos klausimais su gydytojo dietologe Kristina Jasmontiene. Viskas, ką reikia padaryti, užsiregistruoti į nemokamą konsultaciją. Patekti konsultacijai pas gydytojo dietologą reikalingas šeimos gydytojo siuntimas, na ir dar gerokai užtrukti eilėse. Šių metų eigoje keletą kartą Jonavos visuomenės sveikatos biure gyventojų sveikos mitybos klausimais ir kaip atsikratyti svorio bei sustiprinti sveikatą, nemokamai ir be siuntimo jūs konsultuos gydytojo dietologė, Lietuvos dietologų draugijos narė, Lietuvos enterinės ir parenterinės mitybos draugijos narė, klinikos dietos sistema gydytojo dietologė, projekto Vienas Go sėkmės biuro ambasadorio Kristina Jasmontinė. Susitikimo metu kalbėsime ne tik apie mokslų pagristus pagrindinius sveikos mitybos principus, tinkamus ir netinkamus mitybos įpročius, sveikus ir nesveikus maisto produktus, bet ir apie maisto papildus, kaip atskirti sveiką ir nesveiką maistą, kokiu laiku geriausiai pietauti ar vakariniauti, kodėl vienam auga, o kitam ne papildomi kilogramai ir kuo jie žalingi. Gydytoja atsakys į visus jūsų klausimus, kitų susitikimų metu su ją galėsite konsultuotis dėl mitybos veiksmų korekcijos. Vietų skaičius ribotas, todėl jau dabar kviečiame registruotis į pirmą susitikimą, kuris įvyks balandžio 26 dieną 17:30 Jonavos visuomenės sveikatos biure, adresu chemikų 136, Jonava. Registracijai telefonas 86-86-133-89. Visuomenės sveikatos biuras organizuoja ne tik seminarus ar sveikatinimo užsiėmimus, kurie jonaviečiams rengiami nemokamai, bet taip pat ir pirmą kartą organizuoja žygį, skirtą Žeimių mokyklos 422 metų sukakčiai paminėti. Žygio Žeimių mokyklai 422 organizatoriai, visuomenės sveikatos biuras, partneriai, Jonavos šaulių 211 kuopos jaunieji šauliai. Renginys nemokamas, numatomas trasos ilgis 15 km. 1595 metais Žeimių mokykla pirmą kartą buvo paminėta istoriniuose šaltiniuose. Tad kovo 22 dieną šiai mokyklai sukako 422 metai. Kiekvienais metais savo gimtadienį mokykla paminėdavo tam tikrų renginių. Šiais metais šia proga, tai yra balandžio 25 dieną, organizuojama žygis Žeimių mokyklai 422 metai. Būtent tai paminėti savo gimtadienį, tai tarkim toks savotiškas iššūkis mokyklai, nes tokio renginio dar nebuvo. Žygyje dalyvauja Žeimių bendruomenė, Žeimių mokyklos daugia funkcijo centro mokiniai, jų tėveliai, mokytojai. Iš viso numatoma apie 110 dalyvių. Žygį organizuoti padeda Egidijus Živaitis, Politechnikos mokyklos dėstytojas, kartu su Jonavos šaulių kuopos jaunaisiais šauliais. Taip pat prie šio renginio organizacijos prisidėjo ir Vidas Verbilius. Šie du asmenys yra šios kuopos vadai. Maršrutą sudėlioti padėjo mūsų kraštietis tautodailininkas Narkevičius Artūras. Planuojamas maršrutas sudaro apie 15 km, kurio trukmė yra, na, irgi daugmaž apie 5 valandos. Startuojame prie Žeimių mokyklos 9:30, aplankysime Žeimių dvarą, tai vėlgi yra buvusi mokykla, aplankysime sukilėlių koplytėlę, buvusi Šukių palivarką, buvusi Burnių kaimą, Burniukus ir maršrutą savo baigsime, vėlgi finišuosime Žeimių mokykloje. Grįžusi laukia labai skanus pietus ir be jokios abejonės mes labai visi norim ir tikimės gero oro. Taip pat visuomenės sveikatos biuras nuolat ieško partnerių, kurie vienaip ar kitaip susiję su medicina. Kviečiasi į svečius specialistus bei rengia jonaviečiams seminarus, paskaitas, konsultacijas ir pristatymus. Esu Paulius iš įmonės Sveika Nugara, dabar į Jonavos visuomenės sveikatos biure pristatinėjom elektromagnetinės terapijos prietaisus, kurie skirti žmonėms gydyti stuburo problemas, sanarių problemas namuose. Sakykime, jeigu pavyzdžiui žmogus susiduria su tokiom problemom kaip sanarių skausmas,
skausmas arba stuburo skausmas arba nervinių šaknelių uždegimai. Tai elektromagnetinės bangos, sakykime, jos skatina visą bendrą medžiagų apykaitą, slopina uždegiminius procesus ir šitą aparatą galima sėkmingai naudoti namuose spręsti tokias problemas. Vyresnio amžiaus žmonės kaip nenuostabu, bet jie sunkiai pripranta prie naujų kokių technologijų, sunkiai išmoksta su naujų telefonu naudotis. Ar šitas aparatas paprastas naudojami? Jo, jį labai labai paprasta naudoti, jis turi vieną užprogramuotą programą, tiesiog užtenka jungti elektros lizdą, užsidėti ant tos vietos, kur yra problematiška ir 20 minučių procedūra yra atliekama ir po to pat tos 20 minučių procedūros jis automatiškai įsijungia ir naudojimas tikrai labai labai paprastas. Ar jisai pagelbėja tik tai lygos pradžioje, ar jau ir įsisenėjusiai lygai, galbūt net ir po operacijų, kokių sanarių ar stuburo operacijų, jisai gali padėti? Taip, jisai gali padėti ir po operacijų, gali padėti ir lygos pradžioje užuomazgose, gali padėti ir jeigu yra pažengusi lyga. Viskas iš principo priklauso dažniausiai nuo tyrimų rezultatų. Jeigu, pavyzdžiui, yra susidėvės labai stipriai sanario kremzlė ir reikalinga tik tais operacija, nes tos kremzlės jau ten praktiškai nėra. Yra tokių atvejų ir gan nemažai. Tai tokiu atveju šitas aparatas neveiksmingas. Tačiau jeigu ta kremzlė yra, sakykim, dalinai pažįsta tam tikros sanarių lygos, tai su elektromagnetiniu bangų pagalba galima atstatyti tą kremzlę. Kad... Ir galima sumažinti eilės poliklinikose ir ligoninėse. Taip, taip, nes žmonės, sakykime, ar po stuburo operacijų, ar po sanario keitimo operacijų dažnai būna skiriama tokia priemonė kaip elektromagnetinė terapija, ten dažniausiai poliklinika duoda 10 procedūrų ir po to dažniausiai tas kursas yra per trumpas ir po to žmogus, jeigu nori papildomai gauti magnetinės terapijos procedūrus, turi jas eiti ir užsisakinėti. Čia yra alternatyva tokias pačias procedūras gauti namuose. Šalimais matau ir kitą aparatą. Papasakokit apie jį. Tas aparatas yra daugiau skirtas veido srityje gydyti, sakykime, jeigu yra sinusito, dažnai būna chroninis sinusitas, sinusito problemams spręsti, jisai irgi ir aktyvina kraujotaką veido srityje, pagrindai jisai skirtas šitoms problemams. Bet irgi elektrinis ir paprastas taip, naudojamas? Taip, lygiai toks pat naudojamas, jisai irgi automatiškai užprogramuotis yra viena gydymo procedūra, sakykime, ir po jos automatiškai įsijungia, taip ir lygiai taip pat jį galima naudoti namuose kaip šitą aparatą. Daugiau informacijos apie būsimus sveikatinimo renginius bei kitos informacijos ieškokite Visuomenės sveikatos biuro internetinėme puslapyje jonava.vsb.lt. Internete pažeidimais besipuikavęs vairuotojas sulaukė ir policijos dėmesio. Lietuvos kelių policijos tarnybos pareigūnai nustatė ir surašė protokolą asmeniui, kuris internete puikavosi grubiais kelių eismo taisyklių pažeidimais. Praėjusį ketvirtadienį pareigūnus sudomino gauta informacija apie asmenį, kuris vasario mėnesį išsinuomotų prabangių automobilių BMW Vilniaus vakarinėme aplinkelėje važiavo 206 km per valandą greičiu, kur leistinas greitis yra tik tai 90. Maža to, šis vairuotojas savo eismo saugumui pavojingus žygdarbius nufilmavo ir patalpino internete. Vaizdo įraše vyras sarkastiškai besipuikavo galingo automobilio galimybėmis, komentavo viršytą greitį ir nepagarbiai komentavo kitų vairuotojų drausmingą važiavimą. Pareigūnams automobilių priekybos ir nuomos bendrovė patvirtino, kad automobilis buvo išnuomotas trumpam terminui. Priekybininkai suteikė visą techninę informaciją, kurią remiantis net pagal nufilmuotų spidometro parodymą buvo nustatytas filmavimo metu užfiksuotas automobilio važiavimo greitis. Pritaikius visas paklaidas 40-mečio vairuotojo naudai, pareigūnai priėmė sprendimą surašyti jam administracinio nusižengimo protokolą. Įvertinus visus surinktus duomenis, konstatuota, kad 40-metis įmonės vadovas vasario 27 dieną Vilniaus vakarinėme aplinkelyje važiavo daugiau nei 181 km per valandą greičiu. Įvertinus paklaidą, viršijo nustatytą greitį net 102 km per valandą. Pavojingai manevravo tarp kitų tą pačią kryptimį važiuojančių automobilių, nerodydamas posūkio šviesos signalų, važiavo trečiąją eismo juostą, kai pirmoji eismo juosta laisva. Tokiais savo veiksmais vairuotojas demonstravo savo išskirtinumą ir nepagarbą kitiems eismo dalyviams, keldamas pavojų tą pačią kryptimį važiuojantiems automobiliams ir jų vairuotojams. Tuo pažeidė ne vieną kelių eismo taisyklių reikalavimą. Už šiuos pažeidimus minėtam asmeniui pareigūnai įteikė administracinį nurodymą su siūlymu per mėnesį sumokėti pusę galimos minimalios baudos, tai yra 225 eurus. Taip pat už šį pažeidimą asmeniui buvo skirtas teisės vairuoti atėmimas vieneriems metams. Jei vairuotojas nesumokės baudos ir nepristatys vairuotojo pažymėjimo policijai, jam gali būti skirta
550 eurų bauda ir atimta teisė vairuoti iki 2 metų. Policijos pareigūnai praneša, kad teisės pažeidimo, chuliganiško elgesio ar nepagarbos demonstravimas garbės nedaro ir įspėja visus mėgstančius viešoje erdvėje puikuotis daromais pažeidimais, kad tokia veikla nebus toleruojama. Pareigūnai stebi viešą erdvę, aktyviai dalyvauja socialinių tinklų veikloje ir esant būtinybei imasi atitinkamų veiksmų tokių piliečių atžvilgių. Na, o dabar domimės, kokius renginius organizuoja Jonavos kultūros centras. Labas vakaras, gerbiami žiūrovai. Šiandieną sveikinuosi su jumis ir noriu jūs pasveikinti su praėjusiomis šventomis Velykomis. Kviečiu šiandieną susipažinti su Jonavos kultūros centro renginių repertuaru. Mažojoje salėje noriu priminti, kad kiekvieną mėnesio sekmadienį 18 valandą vyksta klasikinių ir Lotynų Amerikos šokių vakarai. Užsiėmimai yra nemokami. O sekmadieniais nuo 18 valandos visus kviečiame į šokių vakarus vyresniojo amžiaus žmonėms. Taip pat primenu, kad meno galerijoje iki gegužės 3 dienos eksponuojama Agnės Liškauskienės tapybos darbų paroda spalvų kolekcionierė. Visos parodos meno galerijoje yra nemokamos, kviečiame jus apsilankyti. Šį vakarą apie vaikų velykėles, vyksiančias balandžio 21 dieną 17 valandą prie kultūros centro, mum papasakos etnokultūros specialistė, režisierė Judita Margevičienė. Judita, papasako, kas gi vyks prie kultūros centro? Labas vakaras. Mes labai džiaugiamės, kad šiais metais visus vaikučius ir jų tėvelius galime pakviesti į nuotaikingą, tikiuosi linksmą šventę visai šeimai vaikų velykėlės, kurią nutarėme surengti šalia kultūros centro ant pievelės jaukioje erdvėje. Tikėkimės tik tai, kad oras bus geras. Na, o mūsų šventėje koncertuos Jonavos vaikų folkloro ansambliai, Malūnėlis, Radastėlė, Ramtatukai. Taigi bus tikrai smagu, galėsim kartu padainuoti, ratelius paratuoti. Taip pat vaikai atėję į mūsų šventę turės galimybę pasisupti supynėse, nes tai yra vienas iš Velykų ir atvelykio tradicijų. Esame paruošę margučius milžinus, kuriuos vaikai atėję į šventę galės spalvinti pačiomis įvairiausiomis spalvomis. Taip pat išduosiu vieną paslaptį, kad Velykų bobutė keps atvelykio kiaušinienę. Tai po šaukštelį kitą, aš manau, paragaus ir vaikai, ir jų tėveliai. Kągi mes dar sugalvojome? O sugalvojome įvairių žaidimų, pasidukimų, taip pat vienas iš mūsų šventės tokių labai svarbių dalykų yra vaikų piešinių konkurso, kurį skelbėme rajone, apdovanojimai. Mūsų šio šventės globėjas yra rajono savivaldybės meras Eugenijus Sabutis ir jis vaikams, kurie piešia piešinius, yra paruošęs tokias staigmenėles. Taigi tikrai verta ateiti, kartu pabūti, smagiai atšvesti atvelykį. Ačiū tau, Judita, ir laukiame visų nuotaikingoje ir linksmoje šventėje vaikų velykėlės visai šeimai. Informacija Jonavos miesto gyventojams. Jonavos kultūros centras ieško darbuotojų, scenos įrengimų specialisto. Pagrindiniai veiklos uždaviniai – aptarnauti, valdyti ir prižiūrėti scenos įrangą, talkinti dailininkui scenografijos gamyboje ir paruošime, bei atlikti papildomus darbus. Taip pat yra ieškomas darbininkas stalius. Informacija telefonu 8349-51848 arba elektroniniu paštu info@jkc.lt. Taip pat kviečiame tapti Jonavos kultūros centro rėmėjų, skiriant savo 2% gyventojų pajamų mokesčio, o surinktos lėšos suteiks papildomą galimybę įvairių kultūrinių projektų įgyvendinimui. Iš anksto jums dėkojame.
O dabar galiausiai noriu priminti, kad visi norintys gauti Jonavos kultūros centro savaitinį naujienlaiškį su renginių repertuaru, galite rašyti laišką elektroniniu paštu info@jkc.lt su tekstu noriu naujienlaiškio. O visą išsamę informaciją apie mūsų renginius galite rasti interneto svetainėje jkc.lt. ir Facebook paskyroje. Atsisveikinu su jumis, gražaus vakaro. Toliau sinoptikų pranešimai apie penktadienio orus. Penktadienį Lietuvos link pasuks Atlanto ciklonas. Naktį ims stiprėti vėjas, šiaurinėje šalies pusėje kris nedideli krituliai, kai kur formuosis silpna lijundra. Dieną krituliai daugiausia lietus, apims didesnę šalies dalį. Naktį bus šiek tiek šilčiau, o dieną panašiai kaip ir ketvirtadienį – 4-9 laipsniai. Šiandien su jumis atsisveikinu linkėdama gero, šilto ir jaukaus vakaro. Iki pasimatymo rytoj.